rėmėjas, oficialus Demar atstovas Baltijos šalyse Ramedil. Nieko nėra mėliau širdžiai, kaip nauja batų pora. Sveiki, gerbiamieji laivybos mylėtojai. Šiandien šią labai gražią rudenišką dieną mes esame ant Kauno marių ir susitikome su puikiu žveju ir žvejybos entuziastu Evaldu, kurio paprašysime papasakoti apie jo naująjį nuostabų katerį Finval 475 Evo. Taigi, dar kartą labas, Evaldai. Džiugu, graži diena, susirinko bendraminčiai, draugai, su kuriais turbūt jau nesikiai ir šiaip kalbėjai, ir mateisiai. Tikrai. Tai va, tai kaip, kiek jau laiko tu eksploatuoji, plaukioji savo šitą žirgelį? Savo žirgelį eksploatuoji nuo pavasario, griežtai mes jį iš karto, nuo jūros pradėjom. O, atsimenu aš jo tą žygį. Nebe nuostoliu. Nu, kaip tas pirmas išėjimas į jūrą buvo, kaip ten viskas vyko? Šiaip kateris fantastiškai pasirodė ir jūrai, ir tikėjos blogiausia, gavo geriausia. Ir stabilums netgi jūrai, čia ir diskusijų turėjom, ir visa kita, nu, pasa, tokiam dydžiui, tokia ilgė, tokia pločia, su tokia tik tai galingumą varykė, no, be konkurencijos. Gal nesupyksta amerikiečiai. Matai, stabilumas iš tikrųjų sąskaita pločio, tos dugno toks kilimas ir 475 ilgio, mes esam dabar 475 ilgio Finvale. Matytis yra toks optimaliausias Lietuvai su jų ežeriu, supėmis, marėmis, jūra, pakrančios, toksai. Jo, žvejoj vien, jokių problemų, nei užsitemt, nei nusileist katerį, bet kur nuo traileriuką, aišku, reikia traileriuką tvarkingą susitvarkyti, bet jokių neigiamų emocijų žvejojant ar dar kažką. Ir Lietuvai, va, dviese, trysė sėdžiam, nu, iš tikrųjų trysė žvejoti. Galia dviese, viens prieky, niekam nieks nemaišo. Nu, pasa. Nors kateris buvo gan pilnos komplektacijos ir išankstinai tavo užsakytas, bet kiek atsimenu, dar pabaigoj dėmesingai vyrai montavo, atsimenu, muzika, kolonėlės, neonės. Šviesą sudėjo. Po to darėm stovą, jo, dviem echolotam. Jo, stovą padarė, va, tvarkiongai vyrukai, meistravai. Jo, nes ne tik aramą laikyklė, nebuvo vietas, tiesiog dviem echolotam. Labai gražiai dailį padarė savadar laikykelį, kuris labai puikiai stovi ir netgi geriau negu rama. Laiko per bangas. Jokių problemų, netgi atvirkščiai ant greičio, tai iš visą jokių problemų nėra. Lėtesnėm, gal kažkiek vibracijai, bet čia normals nieks nelaikios tokių dalykų. Gal žvejam netgi įdomu, ką tau duoda, kodėl patogu tau su dviem echolotais, kaip tu įsijungi? Jo, pirmiausia, daugelis neteisingai mano, galėčiau galbūt kaip čia geriau apibūdinti.
Daleiskim, 2D įprastų nars visiems yra echolots ir visi naudojas juo. Ir, aišku, dažniausiai naudojas. Ir dažniausiai, jo. Taip. Bet čia yra pigiausias variantas. Bet mes turėdam 2D echoloto, nematom realiai, kurioj vietoj žuvis yra. Čia yra pats didžiausias minus, nes spindulis yra ovalos formos. Taip. Ir mes nežinom, čia, ar priekyje, ar gale yra. Ir kuo didesnis gilis, tuo platesnis spindulė apriepia mums yra. Šitoj vietoj mes ir matom, jo, šitą čia matom tradicinį vaizdą. Oi, paspaudžiu, sugrįžtų. Va, štai tradicinis vaizdas, kurį dažniausiai įsijungia dažniausiai statistiniai žvėjai. Šalia turi pasiruošęs žemėlapį navigacinį su taškais buvusiais ir savo žymėm kaip plaukai, ankstesniais sėkmingais. Takais. Ir antras, kur mes matom. Naudoju struktūrskanas, vadinamas, šoniniai spinduliai yra, kas duoda labai gerai susiorientuoti vietovėje. Ir būtent jeigu žuvies būriai yra, mes matom dešiniai, kairiai, kokiu atstumu yra, ar didelė žuvis, ar maža žuvis, tiesiog labai labai palengvina. Ir jeigu ateina, nes tokie būrių žuvis kaip dabar rudenė, truputėlį čia, jo, kita situacija yra, struktūrskanas turi turėti judėjimo. Arba katės turi judėti, arba žoks turi judėti. Ja, nematysim. Jeigu mes stovėm vietom, va, kaip ir dabar matom, jisai išliet vaizdas yra. Taip. Bet nors truputėlis judėse, pajudam, viskas atsistato ir visko matom. Bet kaip be buvę, mes be plaukydom išlėtą, mes radom bet kurioj pusėj žuvį, mes dedam taško, daleiskim, dedam taško ant šičia. Ir mes žemėlą jau matysim tikslio žuvis vietą. Ir mes galim prie jo sustoti, kaip tik norim, iš kairės, iš dešinės, iš priekį, iš galą. Kartais patinka, kad iš apačios, kartais nuo šlaito, kad krytų masalas. Čia daug niuansų yra. Ir būtent du echolotą tai duot padaryti. Galim ir su vien, bet su mažiai ekranė ir tiesiog automatiškai mažam ekranė mes nebematom tokios raiškos ir visa kita. Tai, nu. Dar grįžtant prie katerio bendros komplektacijos. Variklis optimalu šiuo atveju 70, jo, pats tas, ko reikia, nes vienareikšmiškai. Aš šiuo atveju plaukiu su 60, irgi ramiai su operatorium į glisą išeinam, tik tai gal ilgiau. Gal Evinrudas dvitaktį su geru sukimo momentu greičiau išeitų į glisą, BRP vis tiek yra aštresnis, tačiau 70-ukas yra pagal svorį lengvas, gerai laiko. Nes ir Dario pats atsimeni, pasirinkimo turėjome Vinrudo 75 ir Yamaha. Nu, šį kartą kritant Yamahos pasirinkims, bet abu turėjo labai mažo svorį. Mažiausiai rinkoje iš konkurentų. Yamaha, jeigu gerai atsimeni, 117 tebalų kažkas tam tarpo, o Vinrudo 145. Tai kaip be buvę, tai yra labai maž svoris ant ranca, dėl to viskas išlengvėjai, galim daugiau dasidėti akumuliatorių. Ir Evinrudas tam pačiam korpuse daro ir 75 ir 90, tai jeigu kažkas ryštas ir biškiai padidinta gale, tai ir su 90 Evinrudu tada būtų, aišku, bomba, jau lėktų labai gerai. Priekyje motor gaidas laiko inkaruoja, tarnauja. Gerai. Mano net aptarinėti nevert, čia jau baltos rankytės, jau net merkės. Nu virvė nenatrintos. Akumuliatorius vienas ar du ant... Pas mane suinstaliuota yra motorgaidui du akumuliatoriai. Mhm. Čia vektronai jo. Aš pasidaręs principu tokiu, kad išvažiavus penktadienį į žvejybą, aš sekmadienį autonomiškai visą savaitgalį gali nebijot. Nebijot. Ir tikrai dopo 95 išlaika, nežino. Tai jie aptarnauja... Tik tai motor gaido. Tik tai. Tik tai. Šičia echolotui padarys dar vieną. Čia tik tai echolotam. Ir starteriui. Ne, starterė dar vienas. Čia viskas pilnumoj. Viskas autonomiškai. Echolotai šio laikinė tikrai daug jam įtampos. Taip, dėl palidomų, dėl struktūrų. Jo, visko. Ir dar plus du echolotai, du sonarai, maždaug apie 5 amperus valandai. Tik lengva paskaičiuoti 10 valandų 50 amperų. Čia akumuliatorius 100, tai realiai tik tai dviem dienelėm.
Liktai, jeigu aš gerai atsimenu, turėjote su šituo kateriu ir romantišką naktį, netgi su šeima. Ne vieno jau. Jo, aš mačiau, kad išsiskleidė visą didelį tentą, palapinį. Jo, su neimamais, neimamais šonais ir galų, jo. Jūs netgi išdrįsot nakvot. Jau čia ne vien nakvynę, su mažuoju sūnum, tai mes čia beveik kiekvienoje žvejyboje šito naudojamės. Žygis, tėvas ir sūnus, jo, jau pratinam pamokas. Prie gamtas, visa jo. Kita. Šiaip tikras poveikis. Pasak yra, nusiperkit čiūžins, esam su dinsišimam, čiūžins pakloja, miegam, kujytės ištiestas. Ir viršui, jo, ir apačioj. Ir viršui, ir apačioj, ir su dukrom esu mėgojęs, su sūnum čia, dukor čia. Na, tikrai. Visiems rekomenduoju, tiesiog tai kol neturi žmonės, dar suabejoji, galvoj, gal kažko pigiau pasidarios, dar kažkaip, nu, viskas, kai originaliai yra, viskas supaprastėt, viskas lengva. Žmogus atėjo, užsidėjo per 5 minutės, ar lietus, va, šiandien geras oras pasitaikė, bet jeigu būtų pras, užsitraukė, kavos darykės, veisnė užpoč, valgiok, nu, žmogus pailis, tiesiog atsisėdė, pasidėjo nu lietus, nuo saulės, jokia skirtuma. Jo, jo. Ir tą laiką, kurį mes išvagiam iš darbelių ir išlėkiam gamtoj, tai norisi būti komfortabiliai. Taip, ne kalbas, nu, kam ten šerti, what, ir visa kita. Taigi, ačiū, Evaldai, už tavo padovanotą brangų žvejybinį laiką. Ačiū, kad pasidalinai įspūdžiais apie šį įdomų, gerą aparatą. Tiek su jumis šiandien laivybos rubrikoje ir atsisveikindamas, kaip visada jums sakau, smagaus plaukėjimo. Visa. Rėmėjas, oficialus Demar atstovas Baltijos šalyse, Ramedil. Nieko nėra mėliau širdžiai, kaip nauja batų pora.